Laidą Vienam gale kablys remia Okuma. Įkvėpti žvejybai. Pirma žuvies, stipri žuvies, man patinka. Gražiai atidirbinėja meškerytė. Gražos pas. Kaip aš jau pasielgau, kad kas nors žinota. O, spaudžia jisai ten palei krantą. Bet žinokit, čia bus ne žiobris. Pirma šios dienos žuvis ne žiobris, man atrodo. Šapalas. Gerai, bus žiobriu. Bet šapalas gražus. Opa. Sveiki visi žiūrintys laidą Vienam gale kablys. Šiandien, kaip supratote, mes upėj. Iš tikrųjų tikslas buvo pagauti pirmų metimų žiobrį. Bet pasigavo šapaliokas. Nedidelis, bet gražus. O toks va kovotojas, prasirijas kaip reikiant, prisėdęs kaip reikiant mūsų jaukų. Tai pradėsim nuo to, kad mes ieškus, kad atkabinsim ir paleisim. Taip va. Žuvį matėt. O jį gyvena iš karto. Šiandien mūsų tikslas, aišku, pagauti ne šapalų žiobrių. Dar tik tai žvejybos pradžia. Pažiūrėsim, kaip viskas vyks. Ir aišku, mūsų šiandien tikslas išbandyti naujus man Okuma feederius, tai yra dugninės meškerės. Šiandien aš pasirišiau dvi, vieną galingesnę, vieną lengvesnę. Tai 8K modelis. Jis jau yra žinomas, aišku, dugninės meškerės pasaulyje, bet Okuma daugiau visi žinojo kaip salitronus ir visai neseniai Okuma pradėjo gaminti 8K modelius. Karpininkai labai jis patenkinti ir aš galvoju, kodėl mums šiemet su jumis nepagaudyti visą sezoną būtent Okuma kotais, išbandyti pačius įvairiausius variantus. Nuo lengviausiai iki sunkiausiai ir šiandien aš apie juos būtinai papasakosiu, nes dabar kol kas tik pirma žuvis ant koto, tai pažiūrėsim, kas bus. Laukiam kito žuvies. Oi, kibimai tai... Ot kas man smagu upėj, kad tie kibimai tokie. Nu, superiniai. Kokie keidais. Kaip požys, jis sikalo į dugną ir nepaimsi to. Ir dar į krantą mėgsta, kaip visada. Oi, prie pat krantą vėl jis eina. Bet jie tokie. Turi savo tą tokį prieš krantą. O, sidabrinis jis persimėtė valas. Gerai. Grožis. Nu va, pirmas šių metų žiobris, viskas su juo tvarkuoji. Graži žuvis, ar ne? Surėjo mūsų masaliukus. Ko čia ryto ir gaudai? Tai kol kas gaudom mūsės lervom su pinkučiai, žiūrėsim. Kaip bus po to. O, koksai grožis. Gražiai, ar ne, žuvis? Ačiū. Nuliuks, kovingi, stiprus. Kaip žvėris, man jį labai patinka. Sezonas žiobrių atidarytas.
Šiaip upė įdomi, tai yra Bartai iško, visiškai netoli Skuodo. Čia turbūt pirmieji tie žiobriai atplaukė, vėliau, aišku, prasidės ir mūša, ir nemunėlis, bet čia žmonės gaudo geras 3 savaitės. Gaudo labai su įvairiais pasisekimais. Aišku, mes pasirašėm šitai žūkliai, pasidarėme jaukus. Tai labai paprasti jaukai, vienas paketas mano dugninės ir 2 paketai žiobrinio. Jau šitą žiobrinį jauką Marmaksą puikiai žino visi. Ir viskas, daugiau jokių kvapų, jokių papildų ir, aišku, begalė pačių vairiausių gyvų masalų. Apie gyvus mes pakalbėsime, aišku, nuo skandintų iki gyvų. Reikės įsiaiškinti šiandien, kas dirba, kas nedirba, į ką reaguoja žuvis. Ir, aišku, visą tai rezumuosim žuklės pabaigoje. Dabar laukiam kibimų, galvojam, kaip pagauti žuvį, kaip sugalvosim, pamatysit. Opa, yra. Ir vėl kaip pažiūrė žemyn įsisprendė. Kodėl, sako, tu gaudai su mono valu? Aš žinau, kad su mono valu gaudo ten, kur atstumai nedideli. Ir kur man neneša šeryklos. Jeigu čia labai nešta šeryklą, nu po to gal aš kaip pabaigsim aiškinti su žuvim, papasakosi viską, kodėl. Nu, tik. Ai, kaip gražiai jie priešinasi. Nenori kilti visai, varo į krantą. Dar šeryklą kažkur užvažiavo. Opa. Opa. Tai ką mes turim? Šapalą ir 2 žiobrius, man atrodo. Su šito žiobriuku galima į tėtosto gauti, ilsėtis. Va, koksai grožis. Bet vat Bartas, jie tokie gražus. Pakankamai stambus, kaip žiobriai, tvirti. Tokie, nežinau, minijai kažkaip sakė, labai maži žiobriai populiacija paskutinis kokius 4 metus. O dabar tai dėl tokių ir verta atvažiuoti. Aišku, čia dar ne patys didžiausiai, dar patys didžiausiai. Tie jau tokie būna, kad pagauni čia ir kilogramą sveriančių, bet jau jie visieną tokie balandžio link pabaigos, tie didieji ateina. Nu ir va, dabar pakartojam kombinaciją šį kartą ant kabliuko. Ir ant kabliuko dabar labai paprasta kombinacija buvo. Šį kartą be pinko. Nu, tiesiog, aš sakau, su kabliais visada ant kablio reikia kažkom tai varijuoti, kas įdomesnio būna. O atskirai raudonas toksai. Ir kaip jau sakiau, su masalais dirbi ir vat, visalai nepamirškit gyvų kažkiek va tokio vat, tą metimą. Aišku, čia nemažai pas mus jų yra. Po to skandintų, nu žodžiu, įvairiai dirbam. Nu ką, jūs ilsėkitės, mes susitiksim po pertraukos. Sveiki sugrįžę, žiūrintis laidą vienam gale kablys. Mes tęsime šiandien žiobrių sezoną atidarymą. Viskas vyksta. Ir vyksta visai neblogai. Dar tik taip pati pirma šiemet žuklė, jų bus daug. Bet patroti putį įrėmės. O irtis yra labai smagu. O, čia vyriškai priešinasi. Bet jie visą laiką tą tokį turi prie pat kranto spurto. Pradžiai tai laikai, o po to žiūrėkit, kai svaro. A, kažkur tenai. O, nebloga šiandien jisai. Ir deda ten žemyn, spaudžia. Nu, tik. O taip. Pasiėmėm. Apa. Va čia jau toksai Barto žiobris. Toks, koksai turi atrodyti jau. Iš vyriškesnių. Gražu.
Ir dabar va, pavyzdžiui, jau po pertraukėlės grįžom. Šiek tiek viskas kitaip, tuoj va parodys, nes, sakau, negalim užsizulinti, kaip ir pasakojo ant to pačio. Paleidžiam žuvę. Tuoj parodysiu, kaip čia viskas įvyko. Ant kabliuko vienas baltas. Ir tada keturi raudoni šitie bernai. Ir aš šiek tiek įdėjau, nes buvo pauzė, nekybo. Šiaip iš principo permetimai vis viena turėtų būti, kas 6-7 minutės kimba, nekimba. Aišku, jeigu kimba, tada dažnesnės, bet sakau, kiekvienas tas pametimas turi būti apgalvotas. Ir va toks masalas suveikia. Bet ir į jaukų šiek tiek įdėjau. Paėmiau va tokį va. Dėjau į jaukutį. Labai gražiai taip padarai, kad jie nebūtų sulipę. Iš principo. Ir tada skandintų šiek tiek. Nedaug ir šėryklą. Ir va šitas griozdas paėmė tokį variantą. Tai irgi visa tai turi teisę gyventi. Visą tai turi teisę dirbti. Ir aš manau, kad, kaip jau sakiau, žvejyba yra kūryba. Kuo tu daugiau kuri, tuo daugiau sugalvoji, kaip gaudi tą žuvį. Nu va, tai mes taip gražiai pradėjom, dabar aš norėčiau apžvelgti žuklės įrankius, su kuriais gaudau. Ir kokie mano planai šiemet, būtent dirbant su okuma ir su rytėm ir su įrankiais, kuom jie yra įdomu. Nu ir ką, šiandien aš noriu apžvelgti, prieš pagaunant paskutinę žuvį mūsų šios dienos naujienas, tai okum 8K kuotus. Šiandien, kaip matėte, aš daugiausiai gaudžiau su kuotu 360, 40, 80 gramų. 60 gramų šėryklą, matau aš jam, kad ir 80, neriba. Ir pakankamai nedidelė rytė, ar ne? Tai vėlgi okumos yra fiderinės rytės, specialiai fiderių išleista serija. Labai jaukios, labai smagios black feeder. Iš tikrųjų galios rytė, šita maža rytė, kad ir maža turi, 60 gramų traukia be jokių problemų. Aišku, kitas įrankis buvo paruoštas, nes niekada nežinai, aišku, pirmoji savo žiobrių žuklei, kokia gali būti srovė, tai buvo vėlgi 360, nes čia upė maža, labai ilgų kuotų nereikia, bet buvo paruoštas įrankis vėlgi 360, kaip sakiau, nuo 60 iki 120 gramų. Jeigu būtų srovė, kaip matėte, aš jau uždėjęs tokią pačią rytę, apie kurią sakiau. Feeder blekas, tik tai yra 5500, beveik 6000, jau galinga rytė. Aš šiandien su jie specialiai dar pamėčiau, 100 gramų pažiūrėjau, kaip traukia rytė, jokių klausimų. Viskas tvarkoja, 100 gramų dirba idealiai, tai tokia rytė, kurią galite drąsiai naudoti didesnėse upėse, neminės, krivytė, atmatoj, jokių klausimų nebus. Ir dar du turiu tolio šaudžius ir galingus įrankius, kuriuos tikrinsim tada, kai jau galėsime žvejoti Nemune, Deltą, Žemupį, kai pasirodės karšiai, tai be abejo yra fideris iki 120 gramų, 60-120, bet jau jis yra 390. Būtent tokio, kurio reikia ilgesnis, jaučiasi, kad toksai galingas, jau su jo jokių klausimų dideliai upiai nebus. O malonumas bus tikrai puikus, nes noriu pasakyti, kad šitie fideriai išlengvinti sveria 200 su trupučiu gramų ir iš tikrųjų galios aš jame jaučiu tikrai daug. Vėlgi aš jam paruošiau rytą tą pačią, kaip jau sakiau, 55 fiderinę. Jinai tikrai labai gerai sukasi, 100 gramų užsimerkus trauks. Na ir pats galingiausias įrankis, kurį aš bandysiu šiemet, tai yra 4,20 m. Aukščiau negu 150 gramų, tai su ja galime 120, 130, 140, 150 ir daugiau. Bet jau kadangi mes dirbam tokiais svoriais, tai aš jau šitai rytei parinkau lengvą karpinę rytę INC 6000. Rytė sveria 400 gramų, bet iš jos visos faktūros matosi, kad jinai visiškai laisvai tiems didelius svoris, nes mechanizmas vis dėlto jau skirtas karpininkam, ten jau pora labai dideliais dantračiais, 37, man atrodo, sudėti.
ir tai bus idealus įrankis upiai. Tai va, šiandien, kaip sakiau, susipažinimas su okama, su jos rytėm, kaip matėte, galite rasti ir lengvą žuklės įrankį, tai ir 4000 rytė, 5500, tai karpinė rytė. Ir visa šį įrankių gama tikrai man įdomi asmeniškai, aš su ją gaudysiu šį sezoną ir varžybose. Pažiūrėsim, kaip seksis, bet jaučiu, kad yra kažkas tai tokio. Aišku, visos meškerės yra su trim papildomam viršūnėm, tai yra pagal uncijas, aišku, jau kur reikia 5, kur reikia 2, čia jau aukštėjančia pusė, bet 3 viršūnės pilnai užtenka naudoti pačius įvairiausius svorius. Tai tiek šiandien apie okumą, iš tikrųjų, įspūdingi įrankiai. Manau, kad turėsime gražių šiemet kovų su jais ir su galingomis žuvimis. Žiobrių žvyba iš tikrųjų dar tik pradžia, atbarta tokia, vėliau prasidės mūša, nemunėlės tokios žinomos lietuviškos. Aišku, minijai žmonės gaudo. Bet kaip suprantat, masalų reikia turėti, ačiū Liudui Zaikauskui, mūsų bičiuliui. Nuo pačių vairiausių masalų, nuo skandintų, kaip matote, iki spalvuotų. Nes labai svarbu kombinacija ant kabliuko ir svarbu, ką įdėsite, nes vat, kai taip sunkiai kimba, nėra tokie čia kaip išpratė, kad imtų. Čia dar reikia mėnesio gero, vat, balandžio vidury bus tada, kad kips kaip bepračiai. Ir kaip matėte, beveik kiekvieną kombinaciją ant kabliuko vis kitokio. Tai aš naudoju mūsės lervą su pinkais. Tai ten 3 pinkučius. Tai mūsės lervą su kokiais 4 vodą trūklę lervom. Ir lygiai taip pat patraputį vadazuojant viską dėdį į jaukus ir bandai keisti idėją. Nes kažkaip viena liktai ir nusizulina man toks jausmas, kad varai tik tai pinkais ir kažkaip jiem atsibos. Tai idėja šiek tiek, vodos trūklę lervą skandintų vėl atsigauna, vėl paėma vienas kitas. Tai va toks va variavimas ir ant šeryklos, ir ant kabliuko labai svarbu. Ir tai iš tikrųjų duoda gerų rezultatų. Naudojant vakuumuotus labai gerai, nereikia pačiam skandinti, pavyzdžiui, ir mūsės lervos, ir pinkai, jeigu norite gaudyti ir jaukinti negyvais. Tik tai nepamirškite vakuumą prasiplėšę praplauti geram kiekį vandens. Prasiplauna tiesiog ant kranto ir atgal į dėžutę išvarų vandenį ir viskas gerai su masalais. Liudai, dar kartą dėkui. Kas stovi vietai. Spaudžiasi prie daugnų, čia turėtų būti geras žiobris tada. Tikrai geras. O, kaip jisai ten varo į vieną pusę upės. Reikalų su tokiu. Ir bus žiobris rekordingas šiandien, man atrodo. Opa. Ko iš nekyla, aš nesuprantu, kas čia per žiobrį tokio dydžio. Eik, savo eina va vietai, reikia frikciukė. Ne, čia neturėtų būti žiobris tada. Ką čia, šlakį gali pagau? Ei. Nematau, nekyla. Nu jo, čia emocionaliai mes duodai. Oi, tu savo, koks šapalas, tu matėjai? Matėjai paviršiui, kėdžiu? Iš kur tiek sveikatų? Nu, aišku, prie dabar spausi čia į daugną, kur visokie kliuviniai. Le. Aba! Atik čia! Vos tilpo! Tu matėjai koksai? Joj. Nu va. Kai ką, dydis. Va čia tai žvėris. Sakau, kad ne žiobris, negali taip žiobris spausti. Tai kokio dydžio, kaip čia dabar paimti, jums parodyti gražiai. Ateik čia, bakuras, pasirodyk mūsų žiūrovom. O čia tai žuvinas, a ne? Nu, super buvo kova. Šapalų irgi yra pasirodę. Seniai, aš tokio šapalo nebuvau pagavęs. Nu, kai buvau pagavęs, bet pagavęs buvo blėdė, nemune. Bet graži kovinga žuvis.
Ir iš viso visi, va, vėl kimba. Tokie va kibimai nusrovėjo pasaką. Pasaką. Mono valą, bet taip užtempė. Žuvis ne pačios mažiausias. Nu, va, dar vienas žuvėliogas smagus. Gražiai spaudžia. Turėtų būti gal žiobris galų gale, kai aš galiu to šapalus gaudyti. Paskutinė žuvis turi būti žiobris. Žiobris. Didelis, va, toks, va, kurie man patinka. Tokie tikri baltiniai žiobriai. Nu, tyka, tyka, tyka. Kai jisai malasi. Nu, ne. Į krantą, kaip visada. Nepataikė Korsakas klišas. Važiuojam. Yra. Nu va. Tai čia, žinokit, iš tikrųjų visą tai, ką mes darėm šiandien, tai mes darėm žvejodami dieną. O visiems galiu drąsiai pasakyti, kad žiobrių žvejyba, nežinau, kodėl aš daug metų gaudau šitoj upėj, vis dėlto yra pati aktyviausia pirmas 3 valandos nuo švietimo ir po to 3 valandos nuo sutemų. Nu, prieš sutemas, 2 gal netgi valandos. Tai va, šiandien viskas, ką norėjom parodyti su šitą paskutinę žuvim. Nei žvyno, nei degos. Ai, dar pasižiūrėsim, ką pagavom. Ir susitiksim po savaitės vėl kažkokioj naujoj geroj žvejybai. Laidą vienam gale kablys remia Okuma. Įkvėpti žvejybai.